mintis. Sveikinimai žaidėjams. Gera pergalė, geras taškas, to, bet nieko daugiau. Niekas nesakė, kad bus lengva. Tokių rungtynių ir tikėjomės. Ką šiandien kontroliavom, tai kontroliavom emocijas. Bet nekontroliavom kamulio. Ir nekontroliavom varžovų tritaškių metimų. Ką turėtume daryti, žaidžiant prieš Lietkabelį. Dabar, kas vyksta, yra serija į Vilnių. Mes turim suprast, kad fanai už mus nelaimės. Ir dabar mes turim parodyti, nusinešti sekančios rungtynės maksimalią koncentraciją. Tai vienintelis būdas laimėti. Treneri, kas atsitiko per trečią kėlinį, ne vieno metimo į žaidimą nepataikėt, o atrodo turėjot solidžią persvarą, kas atsitiko komandai tada? Rungtynės vyksta 40 minučių ir natūralu, kad tų kalnelių neišvengsim, gera atmosfera buvo čia, tikrai Lietkabelis žaidė gerai šiandien ir tą atkarpą tikrai nesuradom gerų sprendimų polime ir buvom labai neatsargų su kamoliu, ko pasekoje Lietkabelis tikrai įmetė daug tokių lengvesnių taškų atviroje aikštelėje. Tą mes privalom sukontroliuoti, tuos taškus mes turim sukontroliuoti, nes tai yra paprasčiausiai iš mūsų polimo. Ketvirtam kėlinį Smitas ėmėsi iniciatyvos, ką galite apie jo lyderystę pasakyti? Tipinis spydis ir tai nebuvo jo pirmos rungtynės tokios šį sezoną. Jisai žino kainą rungtynių, jisai žino, ko mes siekiame ir jisai mus veda to titulo link. Spydis sakė, kad žaidėt kaip namuose dėl savų fanų. Kaip jums atrodo ir ar matėt tą Lietkabelio nuotrauką, kur jums kišo į veidą per kiekvieną minutės per traukėlį? Taip, aš pasakysiu, mes gerbiame visus, bet kai kas yra nepriimtina. Kas atsitiko šiandien, Spydis Smitas buvo plėtas alumi, išeidinėdamas iš rungtynių visą galvą. Tai yra nepriimtina. Taip pat visų rungtynių metų į trenerių štabą buvo nukreiptas lazeris ir į žaidėjus, ir į štabą visą. Tuo pačia proga noriu paraginti ryto fanus būti garbingiems ateinančiose rungtynėse, elgtis garbingai ir link titulo eiti garbingai, ką mes darėm visą sezoną, reguliariam sezone, play-offuose. Ir laikykimės to. Ir dar kartą prašau fanų titulo siekti garbingai ir juos norėčiau dar ir dar paraginti. Įsmitų paklausimą apie tai, kaip pavyko rytui perlaužti rungtynės, sakė, kad tai pavyko mums padaryti tai, ką turi padaryti čempionai. Kaip manot, ar šios rungtynės parodo, kad jūsų komanda nusipelnė tikrai to titulo, nes vis dėlto jau vienu metu atrodė, kad Lietkabelis perlaužė mačą ir jau jūs vyjotis? Sakyčiau, jeigu tu nori būti čempionas, tu turi elgtis kaip čempionas. Ir netgi minus 6, kai lieka minutė ar pusantros, panikos neturi būti, savikontrolė turi išlikti, palaikymas vienas kito turi išlikti, jokių badimų pirštų vienas į kitą turi išlikti ir mes turim išlikti kartu. Tai vienintelis biletas mums į mūsų svajonę. Kodėl Ivanas buvo šiandien ant solo, prasidėjo visas rungtynės? Ivaną jau bandėm vakar treniruoti pirmą kartą po 7 dienų su komanda, su kontaktu. Ir jisai dabar jau yra morališkai pasiruošęs, jisai nėra dar fiziškai pasiruošęs. Ir žiūrėsim, kaip jisai dabar rytoj turės treniruoti individualią ir poryt turės su komanda ir žiūrėsim, kaip jo būsena yra prieš sekančias rungtynės. Gyvenam diena iš dienos, supraskit, po 7 dienų realiai lovoje buvimo, tai nėra taip lengva įeiti į tokį ritmą, į tokią kovą, į tokį kontaktą. Trenerį antram kelinį užatakavo Lietkabelį tada, kada buvo jie su Maldūnu priekinėje linijoje, kai Gagičius buvo ant solo, jūsų buvo spurtas 9-0, tada atitrūkot. Kodėl tas nebeveikė po ilgosios pertraukos, kas pasikeitė pas jos gynyboje, ar jūs jums nebepavyko taip įsivesti, kas atsitiko? Nenoriu sakyti, kad kažkas pasikeitė jų gynyboje. Jie tikrai stengiasi, jie tikrai atkirtinėjo mūsų paso linijas, daug rankų buvo. Tiesiog mes patys nebuvom atsargus su kamoliu. Ta aš noriu kartuoti, nes 19 klaidų tikrai mums nėra būdinga. Mes esam mažiausiai kamolių prarandanti komanda lygoje.
ir turim būti solidesni tikrai su kamoliu, nes paprasčiausiai 19 praleistų progų ir iš to viskas eina į Lietkabelio pusę. Turbūt kertinis momentas buvo, kai Taneris gynėsi prieš Šoreliką, ten lyg grįpštelė, negrįpštelė, kaip jis matė, ten buvo pražanga ar nebuvo, nes permet kamalį ir įsibėga, ir kiek buvo rizikinga taip pat agresyviai ant jo. Turim tris teisėjus ir jie sprendžia, kur buvo pražanga, kur buvo vaidyba, kur nebuvo to kontakto, kiek leistino kontakto gali būti ir čia jau yra teisėjams klausimai, kur nenoriu kištis tikrai. Daug tų emocijų yra aplink, šitas rungtynės atmosfera neįlynė, matosi ir fanai, ir vieni, ir kiti. Kiek komandoje viduje konkuliuoja tas emocijas ir kiek reikia galbūt sutramdyti su žaidėjus, nežinau, kad nesiveltų į tos akisadas. Jo, mes prašom žaidėjų neignoruoti daug ką, kas vyksta aplink, suolui būt, kaip pasakyt, su gerom emocijom, nesivelti kažkokius konfliktus, žaist garbingai, žaist vienas už kitą ir išvengti to, ką mes galim išvengti. Dabar esate vienas žingsnis nuo to tikslo, nuo to svajonės, kas dabar svarbiausia ir ar, kaip galvojate, ar pavyks užsidaryti Vilniui? Maksimali koncentracija yra svarbiausia ir mes dar kartą kartoju, turim suprast, kad tikrai publika mums neapsigins, publika mums neįmes ir energiją turim patys įnešti į aikštelę ir išlikti kartu, išlikti sveiki, tada mes galim kontroliuoti viską. Treneriu, dar paklausti apie pirmą rungtynių pusę, per ją Rytas atrodo kovo po krepšiais laimėjo 17-4, ar tai galima sakyti, kad tai yra esminis dalykas, lėmės persvarą po pirmosios pusės? Jeigu atvirai, tai nelabai patikėjom, ką ten rodė statistikos tas... Keturi buvo pasakyti. Mes irgi galvojom, kad laida, tai nu gerai, aišku, mes žinom, kad kiekvienas tas niekieno kamuolys yra labai svarbus finale ir didžiulė pagarba vyrams, kad tą kovą atlaikė, kažkur tų antrų šansų nedavė tiek daug, kiek buvo antrose rungtynėse ir kai tu tuos antrus šansus uždarai, šansų automatiškai patiem laimėti rungtynės ir kontroliuoti rungtynės žymiai daugiau. Bet šiandien, sakau, tikrai nesam patenkinti, kaip mes kontroliavom prastai kamuolį ir kaip mes gynėmės nuo trijų taškų. Dar Vilniaus klubui pergalė ir titulas būtų iš tikrųjų didelė šventė visam Vilniui, visai sostiniai, tačiau iš tikrųjų bilietų į lemiamas rungtynės arba nėra, arba jie labai brangus, nuo 100 eurų kažkas tokio. Ką galėtumėt patarti galbūt tėčiui, kuris na, tiesiog nebeturi galimybę nusivesti galbūt šeimos į ryto lemiamas rungtynės ir kartu arenui pasidžiaugti titulu kartu, kaip sakoma, su visa komanda, nežinau, džiaugtis tada pergalėm Facebook'e arba laukti prie Jeep Arenos durų kažkur tai. Komandos. Taip, į priekį mes nežiūrim, taip mes šiandien buvom geresni, bet tai nereiškia, kad mes šį sezoną esam geriausia komanda. Mes turim dar vienas rungtynės laimėti ir tada mes galime apie tos dalykus šnekėti ir čia tokie organizaciniai dalykai kartais atsisuka, kai šventi iš anksto atsisuka prieš komandą ir to mes tikrai nedarysim tokios klaidos. Not too much, we play first half again, like previous two games. Bad in defense without energy and we start to play like Lietkabelis just second half, but it wasn't enough. We should finish the game smarter, we didn't, so now it's 3-1 and we will do everything to come back in Panevėžys again. Rungtynės pradėjome taip pat kaip ir prieš tai vykosiuose mačiuose, be gynybos, be energijos. Kaip tikras Lietkabelis pradėjome žaisti po pertraukos, bet to nepakako. Rungtynių pabaigoje reikėjo sužaisti protingiau, to nepadarėme, serijoje atsiliekame 1-3 ir darysime viską, kad sugrįžinti seriją į Panevėžį. Coach, the final play, Aurelikas with the ball at the end, then he attacked Tanner and it was hit, he was hit a bit. It was foul. I watched now and it was foul. But they didn't call it. What to do now. But did it go as a plan? You want to Aurelikas to have the ball at the end? It was a situation we create, a close-out situation. But, so Aurelikas make fake, we jump on him, it was clear foul. Okay, they didn't call, that's it. But we make many mistakes before that, so it's... Klausimas buvo apie ataką, Aurelikas atakavo prieš laisnį, tai nesako, tai buvo pražanga, žiūrėjau įrašą, bet jos nesušilpė, mes dar iki to epizodo padarėme nemažai klaidų. Could you talking about atmosphere here, again an unbelievable atmosphere here in arena, what could you say about this and a lot of no, fans? Yeah, I feel sorry about fans, first of all, they support us a lot and
one of the reasons because of them we must give everything and we must do our best to come back in Panevėžys one more time. Treneris apgailestavo dėl sirgaliams, kad nepavyko iškovoti pergalę, sako, dėl jų turime kovoti Vilniui, atduoti visas jėgas, kad dar sugrįžti čia atgal. After two quarters, we had a chat with Darius Gudelis. What is it about? It looked at you, shake the hands. Oh. Not important. Okay, talking about now, you cannot lose in the series. 1-3. What will be the most important note in Vilnius now? We must play like here second half. So this is most important thing, and that for sure we will not give up. For sure we will not give up. We never gave up this season, we don't give up now, so we'll see how it's going to be. Klausimas buvo, kas svarbiausia kitose rungtynėse. Treneris sako, kad turime žaisti taip, kaip žaidime antroje dalyje. Mes tikrai nepasidavome, nekarto nepasidavome šiame sezone, nepasiduodame ir dabar kovosime toliau. Coach, you got that just one rebound in the second quarter. How could you explain? Have you seen anything like this, having just one rebound per quarter? Now it's tough to analyze. I must watch the game, but if you said like this, it's unbelievable. That's just confirm my words that we play totally without energy those first two quarters. Klausimas buvo, kaip atkovojo vieną kamuolį per antrą kėlinį. Treneris sako, reikia pasižiūrėti įrašą, bet jeigu taip yra iš tikrųjų, tai patvirtina tik tai jo žodžius, kad visiškai žaidime be energijos pirmoje dalyje. Cybet, lošimo automatai, lošimo automatai, lažybos, ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.